Čia yra kušvela. Kušvela skutasi tarpuvietę peiliukais. Taip jį turi skustis kone kasdieną, dirgina odą, rizikuoja gauti tokius ir tokius užkretimus. Oh my God. Jos gyvenimas yra šūdas. What the hell? Na, o štai čia plikalinda. Wow. Ji be dančiuką depiliuojasi pas jo gilę plėšikę. Sertifikuota profesionalė, kuri nuplėš jūsų burbuolę cukrumi ir ši bus švelni it nausėda. Būk kaip plikalinda. Nueik pas jo gilę plėšikę. Dėl negalimo šalutinio poveikio nesikreipti ir netrukdyti, nes tokio dalyko net nebus. Nereikės nei gydytojos, nei vaistininko.